Čia turbūt, aišku, daug nuomonių yra, kad čia jo sukovojom ir visa kita, bet vis dėlto rezultatas yra toks pats, mes pralošėm tai. Aišku, visų pirmiausia, norėčiau pasveikinti Žalgirį su pergale. Sakyčiau, vis tiek tas Žalgirio pasikeitimas iš fiziškos pusės, ta prasme, jie aukštesni, greitesni, atletiškesni, mums buvo ypač pirmoji pusė toks labai nepriimtinas, ypač labai daug, aišku, gavom taškų ypač po krepšių, bet būtent iš centravimo. Kažkiek antroji pusė pavyko visą šitą pakontroliuoti, kažkiek išmušėmės jos su zoninė gynyba. Ir priėjom prie to momento, kad faktiškai galbūt net ir galėjom, jeigu jam per vieną ar dvi atakas, gal net ir rungtynės persverti į savo pusę, bet pritruko, gal kelios klaidos gale mus truputėlį išmušė. Pramė, daugybę baudų, berods 11. Ar čia sėtumėt su įtampa, su nuovargiu, nes tikrai, jeigu baudos geriau būtumėt metę, gal būtumėt ir pakovoję dėl pergalės rimčių? Tai galima, aišku, pažiūrėti ir kitą pusę. Žalgiris nemažai laisvų tritaškių irgi prametė. Tai aš daugiau tai galbūt sakyčiau su pirmom rungtynėm. Būtent ta tokia vis tiek jau dulys, kažkiek aš galvoju, kai kurie žaidėjai pas mus yra, kur būtent prie tokios atmosferos žaidžia, ne tai vienas iš pirmųjų, gal sakyčiau, rungtynių, tai aš galbūt daugiau suvesčiau į tą tokių pirmų rungtynių, tą kažkokį tais jaudulį, nes ir geri metikai netgi prametė baudas. Tik blankios rungtynės buvo naujokams, legionieriams ir Malmaniui ir Vailį iš esmės ir Vaitui, jie man taip atrodė šiandien labai susikausti, ar tiesa buvo. Tai va būtent ir vėl grįžim prie to paties, kad tai yra žaidėjai, kurie sakyčiau, žengia sekantį žingsnį, kurie mes tokie gal komplektuodami komandą truputėlį ėjom kitų kelių, mes ėmėm žaidėjus iš tų tokių silpnesnių lygų, kurie ten jau yra atsiskleidę ir turintis dar pakankamai yra jauni ir turintis potencialo dar kažkiek tai eiti į priekį. Ir dabar mes gaunasi, kad yra pirmos oficialios rungtynės ir jie žaidžia prie Žalgirį. Tai kažkiek tai iš tikrųjų perdegėm, kažkiek aišku su Vailiu truputėlį ir buvo, čia mūsų klaida, mes truputėlį perlaikėm su trim pražangomis, jis gavo ketvirtą, ilgai negalėjo žaisti, galbūt irgi tas kažkiek jį išmušė. Bet aš manau, kad tai augantys žaidėjai ir jie rungtynės po rungtynių, manau, duos geresnį rezultatą. Trenerio, kaip asmeniškai pačiam praėjo debutas rungtynės, debutinės, kaip jums pačiam praėjo jos? Nu, praėjo kaip ir praėjo, pralošėm. Tai, aišku, smagu, kad vyrai kovojo, o man dar trūksta, tas iš tikrųjų tokių yra, turiu dar savo tokių asistentų įpročių, kurių reiktų atsikratyti, tas rungtynės irgi kažkur, tai dar atrodo, aišku, teoriškai šonai yra vienaip, kai pradedi dirbti, yra truputėlį kitaip, reikia dar man pačiam truputėlį kažkiek tais priprasti, manau, kad ne viską iki galo irgi dar darau taip, kaip reikėtų daryti, tai, bet manau, lygiai kaip ir tie žaidėjai, kurie atėjo į naują, į aukštesnį lygį turi aukti, tai galbūt ir man dar reikia kažkiek aukti. Deividas Gailius šiandien nežda, gal galite pakomentuoti, kodėl ir kada turėtų žaisti? Jis apsirgęs yra, tikiuosi, nežinau, informaciją turėsim rytoj, kokia jo sveikata. Jeigu viskas gerai, galbūt su rytumui matysim jį žaidžiant. Praėjo pasiruošimo etapas pirmosios rungtynės, tai kokį komandos progresą matote? Progresą? Tai čia dabūt reiktų, apie progresą kalbėtų, dabūt reiktų su visom iki sezoniniam rungtynėm, tai vis tiek, kad skirtingi oponentai, skirtingos gynybos sistemos, kažkas nauja, kažkur prisitaikom, kažkur dar trūksta, tai po truputėlį einam į priekį, bet aišku, dar to tokio vaizdo, kurį pilnai norėčiau matyti, dar tikrai neturim, bet dirbam tą linkmę. Trenerį norėjau paklausti, na, pirmosios rungtynės, pirmas blynas lyg ir prisvilo, tačiau kokios tos viltys bendrai sezone? Mes kažkaip, sakau, vis uždavinėję tą klausimą, kažkaip ir klube mes per daug tokių tikslų. Aš daugiau irgi toksai esu tos nuomonės, kad reikia akcentuotis ne į rezultatą galutinį ar kažkurį paprasčiausiai. Aš noriu akcentuotis į savo žaidimą, jį gerinti, pastoviai žiūrėti, gerinti. O koks jisai bus, toks bus. Mes kiekvienas rungtynes einam su noru laimėti. Su Žalgiriu irgi ruošėmės, tikrai turėjom pakankamai laiko. Nebuvo taip, kad mes... Ta prasme, treniruojamės tam, kad tik treniruotis ir visą galvojom, kažkokios rizikos pasiteisino, kažkur mes juos išmušėm, žiūrėjom, analizavom. Manau, kiekvienas rungtynes mes eisim su tokiu pačiu požiūriu, o kai bus gale, tai gale ir pamatysim, bet tikrai mes kausimės visada ir bandysim laimėti kiekvienas rungtynes. O kokį jis ir Žalgirio komandą apsakytai paliko jums? Žalgiris po praeito, iš tikrųjų, tokio labai prasto sezono, aš manau, jie tikrai padarė išvadas, jų komplektacija truputėlį yra kitokia. Jie daugiau orientuojasi dabar į gynybinius žaidėjus, tikrai dabar turi labiau fiziškesnę komandą, ir kuri gali tikrai pastatyti tokį žaidimą, ypač Lietuvoje bus labai sunku visiems prieš jo žaisti, nes jie tikrai agresyviai spaus visas rungtynės,
Ir nėra taip paprasta mums įeiti ir į derinius ir visi, manau, kitom komandom irgi lygiai bus sudėtinga. Tai Lietuvos lygių tai tikrai, manau, stipriai yra sustiprėję, o Eurolygos lygių tai reikia pamatysim, bet vėlgi matom ten treneris vėlai prisijungęs, kai kiti žaidėjai dar po rinktinės grįžę, dar kažkurie žaidėjai, kurie buvo pagrindiniais, dabar jau patapę atsarginiais, trūksta ir jiems dar susižaidimo kažkiek, tai matom jų veidą, man atrodo, irgi tą pilotą tokį tikrą pamatysim truputėlį vėliau. Iškovom pergalę, sunkia pergalė. Buvo keletas momentų rungtynėse, kai galėjom jas lengviau užbaigti. Kažkiek netenkina, kad antroji pusėje Neptūnas laimėjo antrą pusę trim taškais. Šiaip bendrai rungtynių prasme gynyba šiek tiek geresnė buvo už puolimą. Puolimą irgi negaliu pasakyti, kad kažkas labai blogo. Vienu metu gal šiek tiek užstrigome prieš zoninę gynybą, kurią mažai dirbom, bet susikūrėm nemažai gerų metimų. Ir pataikėm tik 4 tritaškius iš 24, tai čia buvo vienas priežasčių turbūt, kas neleido mums atsiplėšti puolimo dėka. Na ir labai pagelbėjau 17 puolime atkovotų kamuolių. Turėjom daug antrų šansų, gaila, kad nedaug pavyko jų išnaudoti. Taip kad tiek. Na, aš bandžiau nuspėti, kad Neptūnas bus gana neblogai puolanti komanda, tas ir buvo. Turi daug metikų turi ir žaidžia plačiai ir puolime tikrai bus įdomi komanda, dar kai prisidės Gailius. Na, ir gynybos šiandien keitaliuoja gynybos sistemas, bandė mūsų išmūsti iš ritmo. Kaip jūsų komandoje su switch roll gynybos sustvarkė Kevarius Hejusas, nes bent jau šoną žiūrint atrodo, kad labai gerai sekėsi jam. Jisai geras yra šitame ir mes šitą naudosim nemažai. Vienas iš priežasčių, kodėl jį pasirašėm dėl jo mobilumo. Ir šiandien tą switch roll gynybą turbūt šiek tiek nemažai jie naudojom ir šiek tiek geriau veikia, išskyrus kelias situacijas, kurių dar neturėjom, galbūt kurias reikia išdirbti. Tie žalgiriečiai, kurie žaidė Europos čempionate, nu, jaučias kažkoks nuovargis, tarkim, Lukui ir Arnui? Jeigu prieš tai jautėsi, tai šiandien sakyčiau, gal nelabai jautėsi, jau galbūt šiek tiek susivienodino krūviai, na, tas pats įgyje atrodė labai energingas, kur prieš tai netoks, na, Lukas Arnas gal dar turi įsivažiuoti, ypatingai Arnas naujoj komandai. O tas toks prastas tritaškių pataikymas, ar nekrito šiaip be priežasties, galbūt, ar įtampa, ar nuovargis, ar dar kažkas, nes nu, labai dažnai laisvi pramesdavo. Na taip, visų pirma, gali būti, kad pirmos rungtynės, visų antrą tikiuosi, kad čia netaps mūsų veidų, kaip sakant, nes krepšinį reikia pataikyti, krepšinį reikia sukurti progas, tam ir esame treneriai, kad sukurti progas ir belieka tas progas realizuoti. Be abejo, kažkiek daugiau ir dėmesio skirsim, kai prasidės jau, kai įsivažiuosim į sezoną šitą. Turėt 14 aškų persvarą, Neptūnas sugrįžo į rungtynės, kodėl nu, nepavyko nulaužti anksčiau rungtynį? Na, visų pirma, savo pusės padarėm kelias vaikiškas klaidas prie All Switch gynybos, gavom tritaškius, gavom transition, O puolime šiek tiek Neptūnas sustojo na, į tokią match-up zoną ir nebuvo jinai labai kokybiška, bet to užteko, kad mes sustotumėm ir pradėtume bijot. To labiau, kai nepataikė tritaškių, tai turbūt šitas buvo vienas iš faktorių, kodėl sustojom. Pirmoji pusė su 10 žaidėjų rotacijų rėmėtės, tik Kalnietis ir Lukošiūnas liko ant suolo. Ar čia gali būti, kad čia yra eurolyginė tokia rotacija? Na, žinot, sunku, kai tu naudoji 12 žaidėjų, tu gali išlaikyti didesnį agresyvumą, kaip sakant, šviežesnių žaidėjus, bet tuo pačiu numušti ritmo. Kadangi žaidėjai žaidžia trumpai, sėdi ant soliuko, karštas ar šaltas turi sėsti ant soliuko, taip kad dėl šito reikės išdirbti, o kol kas, na, 11 žaidėjų, bandysim gal ir 12, kai bus gal dar sunkesnis, nes gal ir mažiau bus. Pavyko iššūkio taisyklę pasinaudoti, ar čia pirmas atvejis toks buvo jūsų karjerai? Na taip, kadangi prieš tai buvo labai ribotos galimybės ją naudotis ir asistentai šiek tiek pamatė užtikrintą mūsų Kynano reakciją, asistentai suregavom, kad reikia pasimti iššūkio taisyklę ir jį pasiteisino.
Su komanda dabar jau beveik 2 savaitės esate, kokį progresą matote komandos? Na, visų pirma, yra gera darbinė atmosfera, labai sunkios ir treniruoti žaidėjai varžosi tarpusavį negailinį, bet vien kito kartais net atrodo, kad per daug kontaktų gaunam. Na, tą patį turbūt ką ir šiandien, kažkiek gynyba gerai, puolimo norėtų šiek tiek laisviau, šiek tiek geresnių metimų. Viešai atrodo nebuvo skelbta, bet Edgaras Ulanovas yra protokole nurodomas kaip kapitonas, ar galite tai patvirtinti? Taip, jisai buvo laikinas kapitonas, kol nebuvo susirinkę visi komandos nariai ir gal keletą dienų prieš mes oficialiai paskelbėm, kad treniruotis metu oficialiai paskelbėm, kad Edgaras kapitonas ir manau, kad jis yra vertas to, yra žalgirietis, ilgai žaidė ir tapo jau tokiu patyrusiu žaidėju ir turi rolę ir tikiuos, kad jisai gerai išnaudos tą savo vaidmenį. Ir gal turite naujieną apie Dovydą Giedraitį, kokia jo būklė yra ir kada galima tikėti sugrįžimą? Pagal preliminarų planą jis turėtų grįžti spalio gale. Kol kas jis vis dar sportuoja su daktarais ir fizinio rengimo treneriais, bet dar labiau statiniai pratimai kažkur nuo spalio mėnesio turėtų pradėti jau veikti į aikštelę. Dar už porą savaičių turėtų pradėti žaisti krepšinį ir kol kas, kiek mano žiniom, viskas vyksta pagal planą, jaunas organizmas ir tikiuos, kad spalio galėsiai pasirodys.